Įgyvendink savo idėją su Hostinger. Susikurk internetinę svetainę ar elektroninę parduotuvę per kelias minutes. Su nuolaidos kodu VLK gauk papildomus 10% nuo galutinės pasirinkto hostingo plano sumos. Pradėk be rizikos. Visoms paslaugoms taikoma 30 dienų pinigų grąžinimo garantija. Hostinger. 3, 2, online. Sveiki, mėly Laisvės televizijos žiūrovai, kaip ir visada mėnesį aptarsime vyriausioje Lietuvos komisijoje, kurioje šį kartą yra Paulius Gritėnas, Rima Urbonaitė, Edmundas Jekilaitis ir aš Andrius Tapinas. Sveiki, gyvi. Labą. Mes prieš laidą apsitarėm, kad reikėtų kokių 4 laidų aptarti tokiam intensyviam mėnesiui, bet pabandykim greitais. Sutilpti į tas 4 valandas. Blogiausio atveju mes pagreitinsim, ant 1,4 paleisim. Galvoju, kad niekas nenustelbs šitą mėnesį nuostabios rokiruotės ir padėkų Arvydui Anušauskui, bet pasirodo, kad nustelbė pranešėjas ir nuostabios reakcijos į komisijos sprendimus. Edmundai, ką išsinešiai iš pirminių reakcijų, galbūt tai, kas labiausiai įstrigo? Ne, tai pirmiausia, man atrodo, tai yra bandymas pakartoti visą atmosferą, kokia buvo prasidant Pakso skandalui. Akivaizdu, kad to padaryti nepavyks, nes dedamosios visai kitos, prisiminkime tą visą mistifikaciją, kobzonai, visokie asociacija 21 Almaks. Vėks, Almaksai, prekyba ginklais, trikaza, baltarusiški traktoriai, va čia kažkas primena. Jie viena turi bendrą vardiklį. Taip, taip. Ir tai tada atrodė, kad atleis ačiū ir viskas baigsis ir prezidentas klimpo ir įklimpo. Čiagi, na, šiandien kalbėjau su kai kuriais žmonėmis, norėdamas palyginti tą laiką tiesiog savo laidoje. Ir vienas konstitucinės teisės žinovas, tai jau tikrai žinovas, sako, kad komisijos išvadoje negalėjo būti formuluojamas konstitucijos laužimas, nes tai yra intervencija grubi konstitucinio teismo prerogatyva. Bet jie patys ir sako. Ir taip, tai jisai sako, kad kreipimas į konstitucinį teismą dėl konstitucijos sulaužimo galėtų būti tik tada, kada jau pradėtų veikti apkaltos komisija, prasidėtų apkaltos procesas ir to proceso metu, kai, nu, bet čia jau teisiniai niuansai, aišku, entuziazmo ten tikrai daug buvo toje komisijoje. Na ką, man atrodo, kad Gitanas Nausėda padarė, padinkim taip, klaidą, neatsakydamas į klausimus, manau, kad jisai privalėjo atsakyti, net ir iš pagarbos institucijai. Gal neatsakė dėl to, kad nenorėjo meluoti, o tiesybę sakyti negalėjo irgi tas, manau, kad gali būti vienas iš esminių dalykų, gal kažkokios kitos priežastys. O šiaip žiūrint bendrai, man atrodo, kad saugumas, nekalbu apie prašymą, jeigu buvo prašymas, kuris, na, turbūt sunkiausiai įrodomas šiuo atveju, ar buvo toks prašymas iš principo, bet saugumas turi tikrinti kandidatų aplinkas ir pabandykime sugrįžti 5 metus atgal. Ką mes turim? Prezidentu galėjo tapti 3 asmenys, realiai. Buvusi finansų ministrė Tėvynės sąjungos kandidatė Ingrida Šimonytė, kurios nei jos aplinkos, nes ten buvo iš esmės vien valstybės tarnautojai vienokia ar kitokia prasme ir valstybės politikai, tikrinti beveik nėra prasmės, nes viskas, nuo Giedrės Balčytytės iki ten, ko tik tai nori, visi senai patikrinti, turi visokius slaptumus ir... Aš buvau galėjau mane patikrinti. Va, Gritėnas dar toks pusiau patikimas. Na, bet tiesiog su įtarimais. Keliantis įtarimus asmuo. Tai čia dar. Kitas kandidatas yra pareigas einantis ministras pirmininkas, na, kurio štabo vadovas yra NSGK pirmininkas to meto, tai apskritai ten net nelabai yra ką tikrinti ir realius šansus turintis, kaip jisai pat save vadina, bedarbis. Paprastas pilietis, bedarbis. Paprastas pilietis, bedarbis. Nežinau, tiesa, ar jisai buvo užimtumo tarnyboje, jis registravęs, labai įdomus būtų faktas tuo metu.
gal ir buvo užsiregistravęs užimtumo tarnybai, nes bedarbis yra bedarbis. Taip, jis negali savęs pavadinti bedarbis. Tai yra, tam negali savęs tokiu oriu pavadinimu apklijuoti. Tai patikrinti tikrai buvo prasmės, jeigu aš būčiau saugumo vadovas, tikrai tikrinčiau aplinkas, matydamas galimas grėsmes, tikrai tikrinčiau tuos, kurie turi šansų, nes tie, kurio neturi šansų tikrinti, yra visiškai beprasmiška. Klausimas, ar saugumas vykdė prašymą ir užsakymą. Nu, saugumas sako labai aiškiai. Ir nežinau, Pauliau, kaip paties įsivaizdavęs, mes irgi apsitarėm, kad labai liūdnas atrodė ponas Jauniškis LRT televizijoje viens prieš vieną kalbėdamas su kolegomis. Aš gal net rimtai prabilom akinius, net užsidėsiu, kad dar autoritetingiau atrodyčiau. Jeigu rimtai kalbant, atrodė liūdnas ir tie atsakymai, tiek STT, tiek VSD yra tokie labiau neigiantis ir grasinantis tęsti procesą, negu atsakantis tuos klausimus, kurie yra neatsakyti. Ir čia turbūt esmė yra, kad nei STT apie sunaikintą tyrimo medžiagą, nei VSD apie tai, koks visgi procesas yra, kaip turėtų kandidatai kreiptis, ar tarkim dabar ponas Vaitkus gali kreiptis į VSD, kad tikrintų jo aplinką, ar kiekvienas kandidatas, kuris surinks 20 tūkstančių parašų, jau gali kreiptis ir čia bus kažkokia nerašyta, nereglamentuota VSD pareiga patikrinti jų aplinkas. Tai man atrodo, kad problema buvo pačiame procese, kad tikrinti tas aplinkas turbūt čia VSD reikalas, jeigu yra keliančio įtarimo asmenų, turbūt galima tai daryti. Bet apskritai kalbant, man atrodo, kad demokratiniai valstybė politinis procesas visgi turėtų vykti na, be tokios užsakymų vykdymo visų pirma konteksto, o antra be kažkokio reguliavimo tokio, kuris būtų, na dabar įsivaizduokim VSD irgi, mes įsivaizduojam ją kaip nedalyvaujančią politikų instituciją, ne, bet įsivaizduokim situaciją, kad VSD vadovas sumano tai daryti, ar ne, tai mes įduotumėm ją puikų ginklą, tarkim, antrai kadencijai išsirinkti savo ar ne prezidentą, pasitikrinti, pasižiūrėti, kuris yra patogesnis ir panašiai. Tai man atrodo, kad su to VSD dalyvavimu reikėtų visgi arba reglamentuoti, arba tada nuspręsti, kad VSD visgi neturi tokios teisės, jeigu mes kalbame apie kandidatus. Jeigu tas žmogus išrinktas, tai taip, nes prisiminkim Amerikos rinkimus, ten Trumpo kampanijoje pirmos kadencijos buvo ir Paulas Manafortas ir parašo žmonės, kurie tikrai vėliau jau kėlė įtarimų ir kurie vėliau pateko jau dėl savo buvusių veiksmų į teisėsaugos akiratį, bet tuo metu demokratiniam procese jam nebuvo užkirstas kelias dalyvauti. Aš gal pastebėčiau dar apie patį šitą įvykį ir šitų dviejų pakso apkaltos ir šitos nausėdos apkaltėlės galimos atvejį. Aš sakyčiau, kad skirtumas didelis yra, nes mes pirmu atveju kalbam apie išorės grėsmę. Labai aiškiai išorės grėsmė. Čia yra galbūt darantis įtaką Baltarusijos trašų lobistai, bet iš principo, jeigu mes pažiūrėsim tas dvi stovyklas, kurios dabar susikirto ir dėl ko valstybė kilo, na, toks lengvas chaosas, aš sakyčiau, netgi skandalingai, gal per mažai mūsų suprantamas ir aptariamas, yra STT, VSD, generalinė prokuratūra, kuri irgi įsijungia, prezidentas ir Seimas prieš juos. Ir tame toje pilkojo zonoje yra teismai. Ir čia turbūt, ką Andrius užsiminė, kad tas išstojimas ir Seimo pabandymas atlikti konstitucinio teismo vaidmenį, vos nepasakant, sulaužė priesaiką, tą naratyvą jau įvedant ir paliekant teismą nuo šaly, sugriovė šiek tiek tą balansą. Ir apskritai, man atrodo, kad čia toks, na, valstybei labai nenaudingas procesas, kurio buvo galima išvengti, jeigu tiesiog dalyvaujančios pusės, ypač prezidentas, būtų atėjęs ir atsakęs tos klausimus. Čia jo buvo atsakomybė išvengti viso šito turmoilo, viso šito sumaišties visos, bet jis to nepadarė ir dabar mes turim tokią akivaizdžią priešstatą, Seimas su jo išvada, VSD, STT, generalinė prokuratūra, kurie sako, kad kažkas blogai su to išvada, ir prezidentas, kuris stovi nuo šaly ir sako, aš tik paprastas bedarbis ir panašiai. Man atrodo, buvo galima iš to išbrist 2 valandas paskiriant pasidėti parlamente, atsakant į klausimus, galbūt prisiemant atsakomybę už tam tikrus dalykus, prisėmant tam tikrą kaltę ir baigiant šitą temą, na, nežinau, kažkokiais
pamokymais ar naujais reglamentavimais? Kalties, aš nemanau, kad čia būtų įmanoma kažkokio prisipažinimo laukti, net ir jeigu jį būtų, nes tada kištų savo galvą į kilpą. Taip, tai panašiai, kaip su FTECu buvo. Čia yra visiškai akivaizdu, bet kad atsakyti ar raštu, ar kokią nori formą, tai tikrai reikėjo, nes tu valdai pat savo atsakymus, tu atsakysi, na, tikrai skirtam laiko, pagalvok su teisininkais. Ir... Gal jis galvoja, žinai, kad tada jau labai legitimizuosi šitą procesą. Taip, turbūt apsisprendimo neteikti informacijos buvo, na, pagrindinis motyvas, kad tai yra konservatorių kažkoks vajus prieš jį, artėjant rinkimam ir taip toliau. Su kai kuriais iš šitų apkaltos palaikytojų vakar kalbėjau irgi, ten, tiesą sakant, jų buvo viso labo du, Šukys ir Sabatauskas plus porą Seimo teisės departamento atstovų. Tai, na, ypatingai skeptiškai žmonės vertina taip. Vien dėl pasirinkto laikotarpio. Kad, na, jeigu nori kompromituoti, tai geriausiai kompromituoja pasirinktas laikotarpis, kada skelbti išvadas. Tai čia prezidentas ir galėjo būtent visą tai praignoruoti, nes jeigu tu jautiesi teisus, tai tu ateini, galbūt net pasiprašai atviro posėdžio, kad galėtų matyti visą visuomenę, nes beje dalis posėdžių ir buvo atviri, kur nėra kažkokios visiškai įslaptintos informacijos. Ir tada to sukali viską, kaip yra. Ir tada tu gali sakyti, žiūrėkit, aš pareigą atlikau, į klausimus atsakiau. Nes dabar, kas ir turbūt labiau diskredituoja valstybę, tai kad kiek mes turime neatsakytų vis dar klausimų. Nes šitą išvadą aš būtent nieko neskaičiau, jokių atsiliepimų. Aš laukiau to momento, kad aš galėsiu perskaityti tuos 60 puslapių. Vat, kad nebūtų... Nu, klasikinė Urbonaitė. Kad nebūtų iš ankstinio, ar ne? Tai dabar žiūrėkit, kas nutinka. Tarkim, aš ateinu iki puslapio 14 ir man yra išvada. Ir aš nesuprantu, kaip jinai padaryta, nes apie tai nebuvo kalbėta per tuos 14 puslapių. Kyla klausimas? Nu, kyla klausimas. Arba yra irgi išvada, kad galėjo būti. Tas galėjo, nu vėlgi, taip tu supranti, kad galėjo, bet ar tai yra tyrimo rezultatas? Nes tyrimas turėtų atsakyti, kaip buvo. Deja, šito irgi nėra. Ir va ta išvada dėl to, jinai tu truputėlį pakabina daug ką. Nu, bet žinai, bet jeigu su dalykais čia yra įprastas formuoti. Taip, ir dar kitas jeigu visi dalyviai neatsako jokį klausimą. Taip, bet va čia, žiūrėkit, dar yra įdomus momentas, nes vakar Jauniškis aiškina, kad čia visur interpretacijos ir taip toliau. Bet aš mačiau ne vieną vietą tiek su finansavimo klausimu, tiek su Baltarusijos trašų klausimu, kur Jauniškis, klasika dabar Jauniškio yra, neatsimenu. Šiaip, kai VSD vadovas tiek kartų pasako, kad jis neatsimena, man kyla nerimas. Neatsimenu, tai reiktų vengti, man atrodo, viešiems asmenims tokios formuluotės. Bet suprantat, VSD vadovas neatsimena. Na, labai blogai. Tai yra labai blogai. Žiūrėkit, bet žiūrėkit, kitas dar, Andriau, ką aš noriu pasakyti, bet to, kad neatsimenu, nu, tai, prasme, tu pats save diskredituoji su tuo neatsimenu. Yra labai blogai. Tai ir kitas, bet ateina Bridikis, kuris STT, atsiprašau, iš to išvadoj tyrimo, kur Bridikis sako, na, iš esmės, kad tai buvo. Kaip tapino čia kutininkai, kur taip, ne, visi. Tai va, aš norėjau pasakyti šitą, dabar tą patį jie pasakė, sako, ir jie visiems ištiko jos amneziją. Bet, Andriau, va, tai yra, Bridikio neištiko amnezija, to išvado yra pasakyta, kad Bridikis konstatuoja, kad jie stebėjo galimus finansinius neskaidrumus, kad jie stebėjo galimą, na, komplikuotą aplinką, kalbant apie Baltarusiją. Ir tik tai tiek, kad nėra Bridikio citatų, nes jos turbūt yra kaip į vėlgi neviešų posėdžių metu pasakytos. Ir tada tu matai, kad Bridikio realiai pozicija nesutampa su Jauniškio pozicija. Ir va čia dar atsiranda klaustukas, nes nu tiesiog va, dėl to tau sakau, pakabinta yra. VRK ateina ir realiai pasako, kad mes tyrimo nedarėm. Tai šito tyrimo išvada, kad tyrimo nebuvo. Vat, nu, vat ir, vat, žino, dėl ko, vat, taip ir užsisuka. Dėl ko čia nieko nebus, lyginant su Paksu. Dėl to, kad tai neįdomu. Ne tai, kad neįdomu. Toj pabaigsiu mintį. Šiandien kalbėjau su redaktorium portalo. Sako, blemba, neskaito. Šitos temos neskaito. Jinai yra neįdomi. Paksa žiūrėdavo kaip kažką tai tokio, kaip Eurolygos finalą, kuriame žaistų Žalgiris. O šitos temos
neskaito. Nežinau, gal čia yra dar neįsisukusi tema, gal nesuaktualizuota, gal konservatoriam ir apskritai pačiai komisijai nepavyko tinkamai to visuomeniai pristatyti. O gal jau paseno dėl to, kad... Gal paseno, neskaito. Nes dėl finansavimo, juk dar kampanijos metu konservatoriai sakė, Šimonytė štabas sakė, Nausėdai paviešinkite savo visas sąskaitas. Tai tada jau irgi visuomenė nesureagavo. Senai girdėta istorija. Taip. Knyga išėjo, kada, Andriau, prieš metus. Prieš metus, bet žinok, dabar nu, atsigavo, tai knyga kaip turi būti. Ne, tai knygai tai mes suprantu, tuo labai džiaugiamės. Tapinas tik leidžia naujus tiražus. Sakom, ne, mes buvom prikaupę, žinai. Tai dabar turim specialią kainą, tai va, prašom, kas dar nesupranta šitos situacijos. Bet man atrodo, kad jinai galėjo pasenti vat, dėl to dar, nes arba kai kur yra per sudėtinga kažkas. Aš tai žinau, manau, kad per sudėtinga. Aš norėčiau, vat, dabar bandžiau, klausiau, ką mes čia visi šnekam. Ir vat, jeigu taip atvirai, žmogui, kuris neįsigilinęs, aš nežinau, ar mes paaiškinom nors kažkiek, kas vyko, nes... Amerikiečiai turi tą smoking gun, rūkstančio ginklo metaforą, kai buvo... Kalbant apie Trumpo apkaltą, buvo daug ginčiamasi, kur čia tas, taip sakant, naudos momentas, quid pro quo tas vadinamas. Tai čia, jeigu mes kalbam apie šitą apkaltą, tai kadangi nėra labai aišku, kokia nauda iš to VSD direktoriui, kadangi nelabai aišku, kokią naudą visgi gavo Nausėda arba koks poveikis konkretus darytas, yra tik tokia prezumpcija, kad tie baltarusių trašių lobistai buvo kviečiami į renginius ir galbūt sankcijų atžvilgių prezidento pozicija buvo tokia dviprasmiška, bei aš stebėjau posėdį, kur dalyvavo prezidento patarėja. Ir čia dar vienas toks liūdinantis dalykas, kad jinai atėjo mano manimus iškai nepasiruošusi, nes kai jos paklausė, tai kieno buvo galutinis sprendimas įtraukinėjant Astravą, o ne trašas, ji sutriko, ir pradėjo sakyti, mūsų visų. Sako, tai prezidentūroje sprendimai priimami mūsų visų, maždaug, ar net susirenkat, o prezidentas tvirtina ar netvirtina. Na, prezidentas vėliau pamatė, jis parėmė mus, bet iš esmės čia mūsų visų, mes va taip susitaram ir panašiai. Ir, tai man atrodo, kad būtent prezidentūros pozicijos konkrečios nebuvimas yra labai didelė klaida. Šita linija prezidentūros yra labai įdomi dėl to, kad atėjo, kada trašos autas, travas, intas laiškas, ar ne, paskui kas prasideda tam liudijime pačioj, nu, jau stenogramuose yra pasakyta, kad prezidentas nežinojo, nes čia techninis klausimas. Wow, tai yra šita vieta. Čia Europos vadovų tarybos klausimas. Taip, tai yra šita vieta, wow. Ir paskui toliau skaisgirytės yra jau dar ir pasakymai, kad mes galvojom apie pilietinę baltarusių visuomenę, nes čia belaruskaliai dirba labai labai daug paprastų žmonių. Bet paskui, kai tu pagalvoji, ką prezidentas kalbėjo apie tai, kad reikia dėti lygybę tarp rusų ir baltarusių, vėl nesueina galai. Ta prasme, traktuoti. Tada jau ta pilietinė visuomenė netaip svarbu. Ir va čia va tokius, kai išgaudai momentus, tada taip, bet vėlgi. Bet tai yra, čia klausimai. Bet tai yra pozicija, o ne sprendimai. Taip. Nes priminsiu, kad sankcijas atsakinga Užsienio reikalų ministerija, tam turi dedikuotą viceministrą, vyriausybės sprendimą ir taip. Tai Urmas tam ir nepritarė. Prezidentūra realiai gali čiauškėti. Ką nori. Važiuojant traukiniu vyriausybės ir niekas gali nekreipti dėmesį. Tik tai, kad sąsaja yra, ar ne, tada aplinkoji kažkokie suinteresuoti asmenys ir tada va tokie laiškai, ar ne, tai va nebent tik tai šitas. Bet vėlgi, žiūrėkit, jeigu mes kalbam apie apkaltą, tai mes turime turėti labai stiprią faktologiją, kaip bebūtų. Dabar irgi galėjo, negalėjo iš gatvės prašymas ateiti, bet mes taip ir nežinom atsakymų. Va čia visur mes irgi ką kalbam, tai nėra taip, kad tu sukalėjai geležinius argumentus ir va su tuo tu gali važiuoti ir toliau. Ir labai stiprią naudą, beje, čia dar lyg grįžtant prie Pakso atvejo, tai turbūt ta apkalta gal ir nebūtų buvus tokia ryški ir pavykusi, jeigu ne paties Borisovo ir Pakso pokalbiai vėliau nutekinti ir tas matymas, kad ta įtaka iš tiesų yra daroma. Tai kol mes čia esam tam lygmenį, kur galbūt darė, galbūt lankėsi, galbūt paveikė, tai aš bijau, kad neturim to rūkstančio ginklo ir dėl to ir visuomenė žiūri tai kaip į politikavimą dėja. Čia, bet tai yra, manau, kad yra pakankamai nemažai logikos, nes pasižiūrėkim, kaip sunkiai valdantieji ir konservatoriai ėjo prie šitos minties apskritai tą tyrimą pradėti. Nebuvo ten tokio labai vieningo palaikymo. Tai ir opozicija nepasijungia išskyrus vieną baką. Kuris yra revančistas nuomonės, nu, tai. Vis dar yra. Nes jeigu pažiūrėtume Konstitucinio teismo, pavyzdžiui, vat, tą išvadą dėl Pakso, aš labai gerai atsimenu vat, tas stenogramas.
Man jos buvo palikusios neįtikėtiną įspūdį, kur tau nebelieka abejonių, kad tai yra... Taip, va, čia ir buvo tas rūkstantis ginklas įrodymas. Baisus dalykai, veikimas prieš valstybę ir panašiai. Ir ten dar buvo tiek su pančio tų rankų, taigi atsiminkit, kiek buvo visokių aistrų, kol paskyrė. Kai paskyrė, atleido, o kai atleido, dar žaidė tenisą kartu. Tai ten, va, rankytės buvo čia, žmogus... Nepaisant to. Man tai irgi nelyginami dalykai, pakso ir... Nes, vasakau, čia aš tiesiog turiu po šitos išvados daug klausimų. Ten buvo žmogus įsipareigojęs, užvaldytas ir taip toliau. Mečys Laurinkus jau čia viešai dabar jau žinoma. Jam siūlė pačioje pradžioje. Sako, nori, šita valstybė gali tave išlaisinti iš tų visų pančių. Mes viską sutvarkysim, nieks tau nieko nekels jokių grėsmių. Nu, ne tau, jums, prezidente. Ir aš matau, kad norim temą užiš, bet aš dar pridėsiu prie to, kad va čia irgi tam tikras skirtis ir sunkumas šitos situacijos, kad ten VSD ir visos tarnybos dirbo valstybės lygmenį, čia jos atrodo kaip tam tikri suinteresuoti žaidėjai. Tai papildomas pavojus, dėl ko šitą situaciją turi savų atspalvių. Tai, kad VSD vadovas nesugeba konkrečiai atsakyti klausimus, STT negali paaiškinti, kur dingo tyrimo medžiaga, generalinė prokuratūra irgi neprašyta išstoja su paaiškinimais, kad čia peržengtos konstitucijos. Ir kreipimais į etikos komisiją, kas yra dar toks įdomesnis. Tai čia toks jau truputį pavojingumas vidinio susiskaldimo ir žaidimo. Ta prasme, kad politizuojasi tie, kurie kaltina politikavimu, patys politizuoja tą procesą. Gerai, tai mes kaip dabar kalbam, parlamente yra dalinamas išvados, jie susipažins ir jie balsuos, kaip suprantu, po 10 dienų. Ar kas nors turit įsivaizdavimą, kas, tarkim, jeigu jie patvirtina išvadas, ar tai turės nors kažkokią įtaką kažkuriam tai jėgos lauke ir ima? Kadangi yra pateikti tam tikri siūlymai dėl teisės aktų keitimo, tai jeigu išvada yra primama, Seimas negali tos išvados palikti stalčiui, iš esmės į tuos siūlymus keisti tam tikrą, pavyzdžiui, reglamentavimą teisinį jie turi atsižvelgti, tai iš esmės turi būti pasižiūrėta rimčiau, nes ten tikrai yra vietų, kur manau, kad verta apgalvoti kai kuriuos dalykus, bet ar dėl to paskui mes turėsime toliau užsisukantį procesą, nes nu, vis tiek čia gal gale realiai, tai jeigu jau kalbant apie patį tyrimą, tai jeigu mes einam toliau, tai reikia teisėsaugos tyrimų. Neužtenka čia dabar Seimo. O generalinė prokuratūra iš pradžių pasiuntusi be atsakymo visą tyrimą atgal į Seimą, dabar sako, kad Seimas negalėjo tokio tyrimo daryti. Tai va čia šita vieta yra vau ir aš labai norėčiau generalinės prokurorės, kai ji daro tokius ėjimus, rimto paaiškinimo visuomeniai, čia jau tu darai politinį veiksmą, iš esmės atsiprašau, jeigu jie labai ginčytųsi dabar, aš nesutinku, nes tai jau yra iš dalies politinis veiksmas ir tu turi paaiškinti. Nes aš toj pačioj išvadoj tiksliai skaičiau, kas buvo sakyta, kad reikia gražinti visą šitą reikalą į Seimą. O dabar tu kažkodėl pasakai, kad čia jau viskas irgi buvo blogai. Vienas svarbus dalykas, į prezidento pusę stoja visų institucijų vadovai, kurių vadovai skiria prezidentas. Taip. Tai čia irgi yra dalykas, kuris jų interesus. Bent jau visuomenės akise taip... Generalinis prokuroras, STT vadas ir saugumo departamento taip. Vadas, tai visi skiriami prezidento, aišku, dalyvaujant parlamentui vienokią ar kitokią formą. Su Seimo pritarimu. Bet taip, dėl generalinės prokurorės sutinku, kur generalinė prokurorė pasakė, kad ir tie nepadarė, ir tie nepadarė, ir tie padarė blogai, dabar pasako, kad apskritai visa tai, kas buvo tirta, buvo blogai. Aš nesu tikras, kad net ir patvirtinus įvyktų kažkokie pokyčiai. Aš manau, kad susitarti dėl įstatymų, pakeitimų, kurie reglamentuotų kriminalinės žvalgybos arba žvalgybos tyrimo medžiagos pateikimą politikams dar kažkaip tai kitaip, tai negu dabar, aš manau, kad mes čia galėtumėm padaryti tokių bombų Lietuvoje, jeigu tik politikam tiesiai duok ne prie apibendrintos prieiti, o liesti tikrus liudijimus ir tikrus įrašus. O aš manau, tai, kas yra įstatyme, aš dabar tiksliai nepacituosiu, bet mintis yra ta, kad tokia speciali tyrimo komisija, kada jį paprašo gauti medžiagą, jį turi gauti apibendrintą medžiagą. Jeigu jai kažkas neaišku, ji turi argumentuotai pateikti, kas jai neaišku ir įrodyti, kad tai yra tiesiogiai susiję su jos funkcijomis. Tai kitaip tariant, jeigu STT
agentai valdantis tą informaciją nenori sutikti su tuo, kad politikas jam sako, kad tai susijęs su tiesioginiu jo pareigų vykdymu, jie gali nesutikti ir pateikti jam aiškesnę, aiškiau suformuluotą, apibendrintą informaciją. Kad tau atneštų tiesiogiai padėtų įrašus politikui, na, bet, man pavyzdžiui, atrodo, dėl to, kada kokią medžiagą galima naikinti, ar tai vat, galima turbūt diskutuoti, nes čia vat, dabar irgi buvo įdomi situacija. Dėl kai to, ką naikinti, bet tai vis dar neaišku, ar tai sunaikinta. Kaip, nes nėra atsakę. Bet vėlgi, vat, čia, tai manau, kad greičiausiai ne, nes tiesą sakant, nieks nesunaikinta ir aš manau, kad tuos pačius įrašus, tai tikėtina, kad bent jau Bakas tikrai yra girdėjęs, nes manau, kad pranešėjas tikrai turi kopiją, bent jau taip diktuoja sveikas protas. Bet jeigu komisijai yra paliudyta, kad ta medžiaga yra sunaikinta, kaip Bakas vakar kalbėjo, tai tada kyla klausimas. Bet, matai, dėl melavimo. Jeigu aš būčiau pranešėjas, aš turėčiau kopiją. Patikėk. Jo, čia kažkoks meta žaidimas vyksta. Žinai, mes nieks neduoda atsakymų ir tada yra iš antrinių, tretinių šaltinių, kaip Bakas sakė, kaip Bakas girdėjo ir panašiai. Nu, bet kuriuo atveju, kas nusitėsė savo kelią į Seimą kitais šiais metais, tai turbūt Vytautas Bakas. Ir klausimas, ar niekas iš partijų nekvies pono Gailiaus į rinkimus, nes irgi galėtų sprivauti. O, aš manau, kad tikrai. Vitalijaus Gailiaus. Ne, tu mini pranešėjai. Pranešėjo. Nu, galėtų pakviesti herojus vis dėl to knygos. Aš manau, kad žinomumas yra paklaidos ribose vis dar. Nu, jis, matai, labai ilgą laiką buvo nesirodė. Tiesiog shadowy figure, kur nieks nežino. Gerai, klausykit, keliaujam toliau, nes aš jau matau tas 4 valandas, į kurias mes čia pradės rinktis, nes filmuojam toj pačioj patalpoj, kurį laikykite ten, tai pradės rinkti žmonės į kitą laidą, žodžiu. Taip, kita istorija, kurie kodinių pavadinimų jau net ir krašto apsaugos ministerija tai pavadino. Ačiū Arvidui Anušauskui, pažiūrėsim, kaip seksis Laurynui Kasčiūnui. Geras bairis. Ačiū Arvidui Anušauskui. Geras bairis šitas krašto apsaugos, Edmundai. Nu, tu kaip autorius originalios citatos. Aš nežinau, ar tai labai man, nu kaip, visai simpatiška formuluotė. Kam reikėjo, suprato, kam nereikėjo, kas nesuprato, tie pasigilino ir suprato. Daug kas pasipiktino, ne daug kas, bet pasipiktino kai kas, ką žinau, visi gyvi, formuluotė po 10 dienų tapo kūnu nuo pirmo iki paskutinio žodžio, tai kaip kažkur, arba į priekį matai šitas turi įtaisą, kuris laiką mato į priekį, krištolinį rutulį, kur buvo jau pasirodęs naujasis ministras. Man tai dar įdomu, kad buvo daug, pirmą kartą aš mačiau tiek, gal pataisykite, gal aš klystu, bet tiek šurmulio iš NVO pusės. 30 NVO paskelbė, kad negalima, dar kurį laiką buvo taip atsargiai kalbama apie jo praeitį, po to, kai ištojo Maldeikis ir pasakė tiesiai šviesiai, neonacis, aktyvus neonacis. Tai ir tada yra kita pusė organizacijų, kurios beveik visos inkorporė remia Ukrainą, kurios palaikė Kasčiūno kandidatūrą. Ką mes čia matom, Rima, ką tu matai iš viso šito ir iš tikrųjų dar ir iš to mato Maldeikio išstojimo, kuris man, nu, šiek tiek nežinau. Ne, tai kad konservatoriai turi savo gretuose Maldeikių frakciją atskirą, tai jau matom, nes jau ir Maldeikienė Juknevičia netarkuoja, Matas Maldeikis turi savo irgi liniją. Tai man atrodo, kad aš, pavyzdžiui, tikrai vertinau pagal tai, kiek aš žinau Lauryną, kiek aš žinau jo kompetencijas konkrečiai šitoj srity ir pagal tai, kokioje mes esame situacijoje, tai reiškia, pagal tą, kokio man reikia šiandien, na, ne man, bet nu, turbūt valstybėje apskritai, krašto apsaugos ministro ir ar šiandien Laurynas Kasčiūnas gali tas užduotis įgyvendinti. Dėl praeities, taip, aš galiu lygiai taip pat pasakyti, kaip ir kai kurie kiti pasakė. Ar aš pritariu jo vertybinėms pozicijoms? Ne, daliai aš jų nepritariu. Bet ar aš su juo galiu kalbėti apie krašto saugumo reikalus, manau, kad čia visi patvirtins, taip su juo galima apie tai kalbėti ir galima kalbėti labai konstruktyviai ir tai yra žmogus, kuris beje ateina su pasiūlymais ir su nusiteikimu veikti, kas netgi politikoje jau šiandien iš tikrųjų yra reta tokių žmonių, kurie tikrai turėtų va tas kompetencijas, kuris turi. Labai orientuotas ir kurias, rezultatas. Tai va būtent. Aš turėjau dalykinį reikalą. Kažkada teko prisidėti prie Šaulių sąjungos pertvarkos projekto rengimo ir jį pristačiau centro valdybai Šaulių sąjungos
Ir Šaulių sąjunga mane delegavo į tą darbo grupę Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete, kur atstovavau Šaulių sąjungą, rengiant įstatymo pataisas dėl Šaulių sąjungos pakeitimo viso koncepto. Turėjau fantastišką įspūdį, kaip visa tai yra moderuojama, organizuojama, kaip pasiekiamas rezultatas, kad visi inkorporė balsuoja už, na, tiesą sakant, išsinešiau tada po kokių 2-3 mėnesių tokio padirbėjimo fakultatyvinio NSGK, išsinešiau patį geriausią įspūdį. Ir tai ne dėl to, kad jisai ten kažkaip trinktelio kumščių stalo, dėl to, kad žmogus daro būtent moderatoriaus ir pirmininko vaidmenį taip, kaip tai turi būti daroma demokratinėje valstybėje. Tai aš pasakysiu taip, man šitoje situacijoje iš tikrųjų, okay, visi galime turėti savo balsą, bet aš kažkaip vis dėl to galvoju, kad na, vien dėl to, kad tu sutinki, jog jis tinka būti krašto ministru, tave reikia kalti prie kryžiaus, kas dabar nu, kartais tikrai atrodė. Na, mūsų tas kartais toks kraštutinumas mane šiek tiek stebina, nelankstumas, nes nu, vis dėl to kartais, nesakau, kad visada tu turi daryti kompromisus. Yra galbūt situacijų, kur kompromisai nėra pas geriausias dalykas, na, bet šita, man atrodo, situacija buvo ta, kur aš mačiau prasme kompromisui ir šiaip, jeigu pagal tai, kas yra nesutampanti su mano pažiūrom, aš sakysiu, ar gali būti ministru ar negali, nu tai pusė Seimo negali. Tai, šiaip tai pašvinkusios tos jo pažiūros, ne, tai visiška šitoje, balanos taip. Gadinė, pats jisai per daug nelinkęs dėl to ginčytis ir pastaruosius keletą metų šitomis temomis tyli. Kultūrinių karų nekariauja. Kultūrinių karų nekariauja ir nes priešingų atveju kaip... Diskutuotume. Ar tik... Kai leftistai kalbės, tada pasisakysiu. Ne, nu aš turiu omeny, mes turėjom su juo čia dabar diskusiją, aš jam ir citavau ir Julių Sasnauską, nes jisai citavo Antaną Terlecką kaip pavyzdį. Tai Julius Sasnauskas vat, apie tokius karus labai gerai yra pasakęs, kad yra kariaujamas karas, kuris jau senai pralaimėtas. Ar tai būtų partnerystė, ar moterų teisės, ar dar kažkas. Tapasi, tiesiog žmonės yra atstumiami nuo bendruomenių, tame tarpe nuo bažnyčios, užuot juos traukia ir galvoja, kaip tos žmonės pritraukti prie... Tai, man atrodo, jisai pats tą gana neblogai supranta, kad iš esmės tai yra vakar diena, kada jie, kada jie susivoks iki tiek, kad tą suformuluos garsiai, nežinia, bet man atrodo, kad tie tokie Kasčiūno jaunystės veiksmai jam pačiam dabar atrodo taip... Bet čia matai, čia du skirtingi dalykai yra. Jaunystės veiksmai, murzizmas, ten arba netokios jaunystės veiksmai kaip AFD, laiškas AFD ir panašiai. Ir tai, ką jis dabar deklaruoja, tai jis deklaruoja lygiai, nu, to prasme, visiškai, ne, jis nepritarė Stambulo konvencijai, jis nepritarė partnerystės įstatymui ir panašiai, Paulius. Jo, tai aš dabar visų leftistų vardu išlaukiu. Taip, nes aš sakau, norėjau, senas genderistų. Jaugausiu ar ne iš alkūnį. Taip, tai aš manau, kad problema ir dėl ko tos NVO 30 ir kiti piktinosi Kasčiūnu, tai tikrai ne jo kompetencija, dėl jo kompetencijos aš galiu pritarti tik tai, man teko būti su juo ir pasitarimuose visokias ir aš tikrai įstikinęs, kad jis vienas labiausiai įsigilinus į krašto apsaugos vidaus reikalų klausimus, čia taip prasme šitą patraukiam, bet ir tos organizacijos piktinosi ne dėl to, pagrindinis pasipiktinimas yra tai, dėl ką čia taip netiesiogiai užsiminėdamas, bandydamas taip pasakyt, kad supranta. Man atrodo, kad jeigu jis ir supranta, tai to viešo pasakymo, būtent atsiribojimo, kad aš padariau kažką blogai ar mano pozicija buvo neteisinga, jos niekada nebuvo. Ir va tas Lauryno nesugebėjimas atsiribot nuo tos praeities ir aiškiai pasakyt, kad čia buvo ne kažkoks entuziazmas, ne kažkoks menkas paklydimas, kad tai buvo tikrai blogai ir tai buvo pavojingos pažiūros ir aš galėjau nueiti tikrai pavojingų keliu, jo trūksta ir tai, ką užsiminė Andrius. Sutinku. Ir tai, ką užsiminė Andrius. Iš esmės, problema, kad jis flirtuoja, kartais flirtuoja su tam tikrais dalykais, pavyzdžiui, jis važiuoja pats į pabėgėlių stovyklą ir konfrontuoja tos pabėgėlius, taip sakant, žinodamas, kad bus kažkoks konfliktas ir norėdamas parodyti, taip sakant, savo, žinodamas optiką, sakykim, to dalyko ir kaip tai atrodys. Nu, bet tai veikia.
Tai būtent. Jam tai neša pakankamai paauksuotus kiaušinius. Ir aš bijau, kad vienas dalykas, kad mes kalbam, na taip, geranoriškai sakydami, štai žmogus suprato ir galbūt nuėjo teisingų kelių, bet kadangi nėra to viešo atsiribojimo, nėra viešo pasakymo, visada palikta vieta įtarimui, kad šitas žmogus galbūt nori transformuoti ir savo partiją radikalesnę linkmę, ir Lietuvą stumtel šiek tiek radikalesnę linkmę. Nebuvo viešo niekada ir to, taip sakant, atsiribojimo nuo urbanistinių idėjų, nuo paties Orbano ir nuo Fidešo. Taip, bet to tokio tiesaus pasakymo, kad na, Lietuvai netinka toks modelis. Niekada to nebuvo. Na, ir ko Laurinas palieka tokias abejonės ir kartais tą šuns švilpuką panaudoja, kad parodytų saviem, žiūrėkit, mes čia kieti, mes čia tamsesnių neįsileisim, moteris nutilėtai savo vietoj bus, tol abejonės lieka. Ir kol to abejonės neišvaikė, tol, man atrodo, jo paties politiniai karjerai tai trukdys. Ir čia yra politinio išskaičiavimo dalykas. Jie tiesiog, kaip Tėvynė sąjunga, nori užimti kuo platesnį politinį spektrą. Nes kas apgins vidutinio amžiaus baltodį vyrą, jeigu tai yra nenacionalinis susivienimas? Bet iš kitos pusės jie truputėlį rizikuoja, nes aš, pavyzdžiui, pažįstu tokių, kurie sako, dėl to, kad yra Kasčiūnas Ažubalis Saudargas, aš niekada nebalsuosiu už konservatorius. Ir tai jie niekada ir nebalsavo už konservatorius. Čia iš esmės atverta erdvė Dainiui Žalimui, pavyzdžiui, kam šokti yra, ne, ir susirinkti liberalių dešiniųjų balsus, nes ten yra Kasčiūnas, kuris... Bet ten yra, žinotai, Landsbergis ir Šimonytė. Tai ir Monika Navickienė, kur yra... Tai čia, tarp, realiai yra dvi... Nu, jos kažkada turės, man atrodo, kažkaip atsi... Kurie beje labai nori, žaidžia tą dvigubą žaidimą, bet turbūt, nežinau, jie paskaičiuoja riziką, kad jie gali likti vidiniam žaidime pralaimėjusių vietų. Ir kas tada, jeigu Kasčiūnas, Saudargas ir kiti perims partijos kontrolę, o jie pamažu kaupia tą savo galią. Yra didelė tikimybė, aš matyčiau tokią galimybę, ypač galimai Kasčiūnui įgyjant dar didesnį politinį reitingą ir svorį. Ką ministro postas ir matomumas padeda? Ministro poste. Ir nepamirškim, kad tie partijos pirmininko rinkimai ne už kalnų po Seimo rinkimų. Kasčiūno Saudargo tas tandemas, jie tikrai turi didelį palaikymą regionuose, skyriuose, jie dirba be negeriausiai, jie važinėja kiekvieną savaitę po skyrius, kur kita pusė tikrai tiek laiko tam neskiria, tai... Kita pusė strateguoja Vilniuje kabinetus. Kita pusė savo burbule, jie irgi yra savo burbuluose, okei, bet jie tikrai dirba. Jie tikrai dirba, net matosi iš Facebook'o, kiek Laurynas Kasčiūnas ir Paulius Saudargas skiria regionų lankymui. Jie taip? Labai daug važinėja. Jie tikrai daug. Tai čia tiesiog... Taip, ir pačios čia kiukai rodo parlamentinių išlaidų, kad labai daug važinėja. Daug pila kūro. Labai daug pila kūro. Ir ta prasme, kai pasižiūri, turbūt nėra rajono, kuriame jie nebūtų nuvažiavę. Įsipylė kūro. Bet vėlgi, nu, jie dirba ir kitų problema, kad kiti galbūt tiek nedirba. Va čia tai man, žinai, aš pavyzdžiui, iškėliau tokią hipotezę, va trumpai dabar numesiu ant stalo, žinai, kad jeigu Kasčiūnui gerai pasiseks šitie likę 5 mėnesiai ir pasiseks tiek viešųjų ryšių galbūt labiau prasme, ar tai gali tapti tam tikra paskutinės sekundės metimu į konservatoriams, kurie jau turbūt moraliai yra susitaikę su tuo, toks ir yra planas. Toks ir yra. Tada vat, jau galime turbūt kalbėti apie vidinius žaidimus. Nes jeigu pagerės konservatorių rezultatai nuo tų, ką jie dabar prognozuoja, dėl Lauryno ultra powerful Duracell energijos, tai jisai bus visiškas vineris. Aš užduočiau teorinį klausimą, ar Kasčiūnas yra tas Hail Mary metimas, kuris iš išorės pritrauktų balsus, ar jis vidujos perskirstis. Nes man atrodo, kad jo sėkmingi viešiai ryšiai labiau padės vidui perskirstyti balsus ir sakyti, žiūrėkit, mūsų partija geriau eitų šita kryptimi. Stipresnė, ta tokia radikalesnė. Nu, karas... Ar jis yra tas, kuris apsisprendusi rinkėja pavilios balsuotų už konservatorių? Aš manau, kad gali. Nes yra karas. Žiūrėkit, konservatorių ir Anušausko reitingai išaugo karo pradžioj. Tada įvyko toksai štylis, ar ne, viskas per lietai. Ir dabar ateina karo ministras. Nu, vadinkim jį karo ministras. Karo ministras, žinai, būtent. Vienareikšmiškai. Ir jisai tikrai, komendantūras bus po mėnesio, gynybos visuotinis šitas, aš manau, jisai sugražins visą opoziciją su kažkokiu taip, jeigu, va, kaip Edmundas minėjo, sugebėjo su pirmininkauti. Nu, jis dabar jau sugeba su jais kalbėti. Tai šita... Bus daugybė sprendimų, pamatysit, bus daug visokio veiksmo, dronai lietuviškos asociacijos, skills. Verslininkai čia visi pradeda. Tai tie žmonės, kurie dabar gal nori jausti saugiau, ir jų prioritetas yra saugumas,
Nu, tai jie sakys, jo, žiūrėk, gal, tu prasme, ne, gal nekeiskim, gal tada, žinai, kaip paliksiu Saulius aš savo, sakė, savo vertybės biškį šonio, balsuosim už konservatorių. Taip, kaip Saulius Skvernelis sakė LRT forume, turėt traktorių ar ką jis tam buldozerį, dabar gaunat raketą. Mhm. Tai ta raketa tikrai apskries daug visokių skirtingų trajektorijų. Lenkijos teritorija. Patek, 39 sekundės skries Lenkijos. Aš tai galvoju, kad konservatoriai nusprendė taip, pavadinkime taip, Kasčiūnas turi galimybių, turi potencialą metam dabar į aikštelę jį, paskui po rinkimų žiūrėsim, ką toliau daryti. Nes, taip prasme, problemą mums pirmiausia reikia šitą išspręsti, nes konservatoriai jau paskutinį blogiau nebus. Labai klimpo. Iš tikrųjų, nu, taip prasme, klaidų yra labai daug. Tai turbūt tik tai, tai turbūt toks variantas yra ir nėra geresnio šiandien galimo ėjimo nei su Kasčiūnu. Taip mes pripažįstam jo tas pažiūras ir kad čia, kaip Edmundas sako, nu tikrai vakar diena ir tai yra faktas ir mes čia turbūt dėl to labai nesiginčijam ir kad to, vadinkim taip, atsiribojimo labai ryštingo drąsaus nėra. Gal šiandien? Jisai tranzicijoje. Tranzicijoje, taip. Bet iš kitos pusės... Vakar diena gali būti labai ilga. Ilga kaip šimtmečiai diena gali tęstis tą vakar dieną. Tai čia viskas labai yra relatyvus. Tai yra geras ėjimas. Aš gal tik vieną argumentą. Jo, ir keliaukim. Man atrodo, kad jis pervertina šiek tiek karo reikšmę ne konservatorių arba ne liberalų rinkėjim. Liberalų rinkėjas už Kasčiūną nebalsuos, nes jis Kasčiūnas ir praeitis ir neatsiribojimas and so on. Bet socialdemokratų arba hipotetiniam Skvernelio ar kitų tų, iš ko galėtų paimti balsus Kasčiūnas tam rinkėjui, veiksmingas, entuziastingas karo ministras, jam vis tiek yra karo ministras. Jeigu jam rūpėtų susirūpinimas karo temom, jam ir Gabrielius Landsbergis būtų geras karo būgno mušėjas, kaip čia dabar mėgstama sakyti. Tai man atrodo, kad aš nematyčiau, kaip Kasčiūnas iš išorės paima daug ženklų skaičių balsų, bet aš matau labai gerą momentą tiem, kurie pasirinko jį kaip figūrą, pamesti tos figūros kontrolę ir savo partijoje sudaryti tam tikrą brandolį žmonių, kurie nu, atsakys, žiūrėkit, Kasčiūnas žymiai efektyvesnis, žymiai geresnis, negu mūsų partijos vadovybė važiuojame į jo pusę. Aš manau, kad čia kalba ne apie mušimą būgno, o apie tai, kad žmonės nori matyti, kaip valdžia dirba. Tiksliau, kad valdžia dirba. Darantis politikas. Kad valdžia dirba, jie nori tai matyti ir kad valdžia siekia tam tikro rezultato dėl jų. Čia klasikinis, tai nekalba, bet daro. Jo, tai kalbant apie Kasčiūną, Kasčiūnas gali sudaryti visuomenį įspūdį, kad saugumas rūpi, kad dėl to yra padaryti konkretų sprendimai, kad jie daromi, kad yra planas į ateitį, kad maksimaliai pajungiamas sąjungininkų kiekis, kas tai bebūtų nacionalinė pramonė, Šaulių sąjunga, kažkokio komendantūros, per regionus ir taip toliau. Įspūdis, kad valdžia dirba dėl visų saugumo, kad karo nebūtų, ar kad čia kažkaip tai Lietuva tinkamai pasipriešino, įspūdis bus sudarytas. Taikos ministras. Aš manau, kad žinai, mes tikrai dar turim pakankamai nemažą tą pūlą tokių plius minus neapsisprendusių rinkėjų. Iš jų tikrai nemaža dalis yra tie, kurie jaučia tą nerimą. Ir didelį nerimą, ir tas labai jaučiasi smarkiai. Ir tada, jeigu mes pamatom, kad yra kažkoks bent jau aiškus vedlys iš to nerimo, tai tu ir nubalsuosi. Nes dabar yra lygiai priešingai, kitaip tariant, mes girdim daug kalbų ir nematom darbų. Ir va šita jau... Nes Landsbergio retorika didina nerimą. Taip prasme, nes ir šita situacija yra užsitęsusi, man atrodo, nu, tiesiog nebeproporcingai ilgai. Nu, tu turi kažką daryti. Landsbergio retorika Lietuvoje yra netinkama, kiek yra labai tinkama vakaruose, tiek visiškai netinkama Lietuvoje. Nes natūraliai žmogus klausia, palauk, tugi nepraeivis, tu ir esi valdžia. Taip. Žinai, kaip yra kompanijos, kurios išleidžia vieną produktą skirtą į užsienio rinką, kitą produktą su biši kitaus skonio į vietinę rinką. Tai mums reikėtų dviejų kolektyvinių Landsbergių, vienas, kuris dirbtų su užsienio rinka, o kitas, kuris dirbtų su Lietuvos. Ir Kasčiūnas bus tai vidiniai rinkai. Vidiniai rinkai. Nes, nu, žiūrėkit, interviu Anušauskas man pasakė, aš paklausiau tiesiai šviesiai, kada jūs kalbėjotės, akis va taip į akį, su užsienio reikalų ministru, nes nu, personos, pagrindinės personos, kalbant apie visą šitą tematiką, lapkričio mėnuo. Mano supratimu, tai yra nu, nusikalstama. Išorinė rinkai būtų gerai sueis. Energingas, gerai šnekantis angliškai po nu, žibotam naudojimui, labiau tos rytų Europos šalis. This is our rules! You know, this is our rule! Iš tikrųjų, tai... Turėjo viskas būti nuo pradžių šitaip. Ir tada būtų buvę mažiau nesusipratimų. Būtų daug susikalbėjimo,
Nes Kasčiūnas turi gerą santykį su ministrė pirmininkė, Kasčiūnas dabar jau turi gerą santykį ir su Gabrielium Landsbergiu. Visi jie dalyvavo priemant šitą sprendimą. Sprendimas buvo sugeneruotas visų bendrai ir taip toliau ir panašiai. Bet prisiminkim, kodėl taip nenutiko, nes prezidentui neįtiko. Prezidentui pradžioje neįtiko, bet jeigu būtų Anušauskas buvęs komiteto pirmininku, kaip ir yra buvęs ištisą kadenciją anksčiau, Kasčiūnas ministru nuo pat pradžių, ir parama Ukrainai būtų didesnė, ir nebūtų ten tų, manau, manipuliacijų su buhalteriniam apskaitom, kur popieryje krašto apsaugos ministerija ir Lietuva yra paramos lyderiai, o fakte vežame senienas, kurios dažnai nieko nevertos ir taip toliau. Na, čia atskira didelė tema apie okay. Lietuvos paramos nuo širdumą. Išviniojame mega gerumo kebabą. Paragauk jau dabar visose Circle K. Gerai, keliaujam gal toliau, tada susikalbėjom apie karą, čia susišaukė su dar viena labai svarbia tema, kuri sukrėtė kovo mėnesį, tai yra teroro aktas Rusijoje, Krokus City, ir jo pasekmės, nes kai kurios buvo labai prognozuojamos, turbūt pirštai į Ukrainą, langas, atidarimas langas teroristams, Rusijos spec tarnybų požiūris į sulaikytusius žmonės ir taip toliau. Kas bus toliau? Koks būtų, ar tai tiesiog bus dar vienas Nordostas Beslanas, kuris Rusijai bus gal net naudingesnis, ar vis dėlto kažkas kita bus? Rima, kaip tu galvoji? Šiaip, aišku, tikrai buvo labai daug kas prognozuota. Tiesą sakant, kai jau buvo paprastas išstojimas Putino, ten tikrai tai reikėjo tų kelių žodžių, aš laukiau, kada bus pasakyta Ukraina, nacijai, nacizmas ir panašiai. Tai visa tai buvo kaip pagal iš anksto suplanuotą scenarijų, kuris tikrai nieko nestebina. Bet mane truputėlį kitas nustebino dalykas, kad jau jie, na, prieš kurį laiką vis dėlto, nu, taip pasakysiu taip, ausų pjaustymo ir maitinimo dar nebuvo. Kažkaip Putinas dar bandė, aš dar ypač kalbu iki karo, išlaikyti kažkokį bent jau civilizacijos elementą ir dar kažkaip ir Maskvoje tai daryti. Dabar atrodo viskas, nebeliko nieko ir tai irgi yra signalas, kad apskritai dar ir net vakaruose kalbėti apie kažkokias, nežinau, ten tarptautinės sutartis, kokias nors konvencijas, nu nebėra iš ko. Nes tie vaizdai, kuriuos mes matėm, ten tie besąmonės atvežti į teismus žmonės, nu, ta prasme, nu, tai yra, tai jau yra viskas. Man tai yra tam tikras užrimis. Rusija nebėra, tai yra anticivilizacija, ką mes turbūt galime matyti. Ir vadinasi, ten jau ir pas patį Putiną, kuris dar kažkada anksčiau būdavo toks, nu, bent jau teisinę imitaciją padarykim, kad teisiškai okay, nu, imitacija, aišku. Dabar jau atrodo iš viso nieko nebeliko. Ir man atrodo, ten jie nestabdys, po šitų gali būti daug ir mobilizacijos papildomos bangos ir daugelis kitų dalykų. Tuo labiau, kad labai keistai čia dabar nuskambėjo, bent jau iš vieno politiko buvo išėjusi žinutė, taigi mes su ISIS kaip tik, kaip ir turi vieną tikslą. Čia toks buvo galbūt nusikalbėjimas keistas, bet paskui jį ten bandė jau pataisyti. Čia pasilabėjo, man. Paskabėjo, man atrodo. Tai vat šitoj vietoj toks jaučiasi, kad, nu, bet aišku, ten labai daug keistų dalykų, ten nesutapimų daug tam teroro. Nu, bet tai čia klasika. Tai čia visa klasika. Ir tikrai kiek ten, kas ką žinojo, nežinojo, sunku pasakyti, bet kad Putinas tai išnaudos tam tiems tikslams, kurie dabar jo yra prioritetiniai, tai aš beveik nebejoju. Aš manau, kad mes esam pradžioje didelio proceso, kaip Rusija po truputėlį pradės grimsti į tokią kraujo balą. Bus matyti, kaip čia toliau kas vystysis, bet manau, kad tas karas Ukrainoje, jisai tikrai tęsis dar, bent jau visos prielaidos yra tam, kad jisai tęstųsi ilgai. Toks vidinio nestabilumo, įvairių išpolių laikotarpis, mano galva, Rusijos federacijoje tik prasideda. Kuo jisai baigsis, ar jisai baigsis kraujo kažkokiais klanais, kai visi kariaus su visais ir kuo visa tai baigsis, nežinia. Bet man atrodo, kad yra prielaidos vien dėl to, kad suvaldyti situaciją tampa beveik neįmanoma ir žmonės, o
jėgų, kurios nori daryti Rusijos federacijoje dėl jos politikos ir karo Sirijoje, dėl daugelio kitų dalykų, dėl Kaukaze jos politikos, dėl Čečienijos, Dagestano ir daugelio kitų, dėl įvairių tautų engimo ir prioriteto taikymo jų jaunuoliams, tų tautų atstovams vežti į Ukrainą, virsti ten patrankų mėsą ir taip toliau. Tokio noro keršyti tai Rusų federacijai Maskvoje tikrai yra ir man atrodo, kad čia gali būti toks tik tai pirmosios kregždės. Tai, tu kalbėjai apie teroro aktus turbūt. Apie teroro aktus, apie tai, kad pati valstybė nebesugebės to sukontroliuoti, nes jos dėmesys yra Ukrainoje, resursai nėra begaliniai, taikinių galimų ir norinčių daryti teroro aktus yra tikrai apšiai iš pietų, pavadinkim tai bendraja prasme, ateinančių, tai tokių dalykų mes matysime dar daug ir daug. Kuo visa tai baigsis, nežinia, bet aišku, kad visą laiką Rusijoje, bent jau didžia dalimi, vis tiek visi sprendimai vyksta Kremliuje, o ne kažkur tautoje, tai bus matyti. Man atrodo, mes esame įsikalbėję savo vaizdinį Rusijos, kuri tokia bloga, nes joje viskas yra labai kontroliuojama. Joje visos institucijos yra vadovaujamas galios vertikalės principu, bet gali būti dar baisesnis variantas, kurį mes ir matom išsipildant, ir čia aš paantrinčiau tam, ką Edmundas pasakė, kad iš tikrųjų kontrolės ten vis mažėja ir kadangi kontrolės mažėja, reikės vis daugiau represijų, kad tas kontrolės įvaizdis auktų. Ir man atrodo, kad tas ausies nupjovimas ir vertimas ją suvalgyti, ar tas teismo posėdis parodomasis, jis gal ir nėra tiesiogiai užsakytas, taip sakant, nėra kažkieno spektaklis, bet pačios tarnybos supranta ir jos nujaučia, kad toks turėtų būti atsakas ir taip dabar turėtų viskas atrodyti. Ir mes būtent einam link to, kad Rusija tampa vis mažiau kontroliuojama valstybė. Nuo to tik blogiau mano manimu. Nes tai greičiausiai grėsia ne kažkokiais kilimais ar ne kažkokiais, nežinau, tokiais savaime atsirandančiais demokratiniais judėjimais, kaip dažnai sapnuoja Rusijos opozicionieriai, kad čia sėdėdami Prahoje. Jo, sugrius ir ateisim mes ir ant griuvėsių pastatysim naują gražų pasaulį. Bet iš tikrųjų tai tik padidins represijų skaičių, jiem reikės vis daugiau dalykų prisiginėti, taip sakant, Ukrainai, nes dabar jau ir džihadą ukrainiečiai daro, jau ukrainiečiai visur yra. Ir kadangi tas frontas Ukraina Putinui yra svarbiausias, jis jau negali mest, tai visos tos problemos, kurios kils valstybės viduje, jos bus griežtai malšinamos, žiauriai malšinamos. Ir tuo pačiu metu didinama tą suirutę. Tai klausimas linko tai nuves. Aš tik priminsiu, kad ta valstybė, kuri naudoja kaip triuką grasinti atominių ginklų visiems, yra valstybė, kuri eina į vis didesnį chaosą ir suirutę, turėdama atominių ginklų. Man atrodo, čia turėtų būti vakarų politikos dalis daryti dalykus, kad ta valstybė, kuri akivaizdžiai nebesuvaldo savo viduje situacijos, kad joje keistųsi politinė situacija, dėti didesnius, aktyvesnius veiksmus. Bet, o čia ir yra vakarų didžioji dilema, kad jie turi pro-ukrainietišką, bet ne antiputinišką politiką. Ir Putino pralaimėjimas ir režimo sunaikinimas nėra vakarų tikslas. Ir mūsų alternatyva yra Prahoje kavą gerintis svajotojai. Taip. Aš tai nebūčiau toks tikras, žinai, klausydamas jūsų, kad tos represijos labai auks ir suirutė didės, nes mano galva per šituos dvejus metus karo jie susitvarkė puikiausiai su savo tauta ir dabar, pavyzdžiui, dėl Navalno mirties nebuvo nič nieko. Net jau jie nebesivargina jau į katalaškės labai smarkiai sodint žmonių arba ten patikrina dokumentus, nes jau viskas, jau šita banda yra suvaldyta. Elektrošokų. Čia kalba ne apie visuomenę, čia kalba apie išorės galimybės, ta prasme, galimybės terorizmui, galimybės. Bet tai yra vienkartiniai atvejai, ta prasme, ar jūs tikit, kad tikrai būtų masinis terorizmo proveržis, bombos 50-tie Rusijos miestų? Kai tu pamatai, kokia pažeidžiama sistema ir kai tu esi organizacija, OISIS organizacija, kuri mėgsta viešumą ir kuri mėgsta parodomąsias akcijas ir tu matai, kad žiūrėkit, Rusijoje ne ką blogiau mes galim prasisukti negu Irake ir Sirijoje,
Aš manau, kad visai naudinga erdvė tampa Rusija tiem, kurie nori kelti suirutę. Bet aš turiu dar kitam tokį, galbūt ne tai, kad visiškai kitą pusę, bet šiek tiek ekskursas. Bet kodėl taip nutiko, ar ne? Ar ne dėl to? Ne todėl, kad prioritetai ilgą laiką režimo buvo visai kiti. Jie nekovojo su kažkokiais va, teroristais kaip priešais. Nu, teroristas yra Akuninas, Navalinas pas juos. Ir kai tu truputėlį fokusą numeti ir jie geriau talžo žurnalistus ir opozicionierius, jie tada sufokusavo visai kitur savo dėmesį. Jie labai gerai tau va, moteriai praeinančiai į pilvą įspirs. O čia prieš tave yra teroristas. Amerikiečiai tau trukdo dirbti, kariauti su ukrainiečiais. Taip, taip, taip. Mes atsakymas buvo, netrukdykit mums dirbti. Taip. Netrukdykit mums dirbti Ukrainoje su savo nesąmonėm. Ir jie fokusą prarado, ta prasme, jie prarado fokusą. 100%. Ir dabar jie tada... Dabar jau, kai tai nutiko, tuo labiau, kad nu, čia yra Putino fiasko. Tau pasako prieš kelias dienas, kad jūs ruoškitės, tu sakai, ko jūs čia mus šantažuojat ir tau kaukštva toks. Nu, bet... Aišku, mes dar nesvarstėm, atsiprašau, mes dar nesvarstom tos, kad čia iš viso yra pačių rusų padarytas daiktas. Galime, na, čia nereikia būti dideliu Rusijos tyrėjų, kad tu žinotum, kad egzistuoja galių centrai, kad jų yra daug skirtingų, kad jie tarpusavį konkuruoja ir kad po tokio išpolio kai kurie galios centrai gaus daugiau galios, kai kurie gaus mažiau galios. Aš tik vieną klausimą patikrinimu, tada kodėl Putinui prieš porą dienų reikėjo sakyti, kad tikrai nebus jokių teroraktų. Ne, tai taip, taip. Čia plyta užsimest ant kojas. Aišku, kad nelaiko kritikos. Bet kodėl nelaiko kritikos? Jeigu tai yra keli skirtingi galios centrai, kurie veikia nepriklausomai. Bet supranti, tada tas kažkoks centras pakišo Putiną. Nu, tai kaip bus su Navalino, o tada viduj kažkas, vadinasi, dabar gali vėl prasidėti. Bet mano tai yra mintis, kad va čia kažkas gali prasidėti, ar ne iš tos pusės, tarp tų vadinamų bokštų. Taip. Bet iš kitos pusės aš galvoju, kad vėlgi, jeigu ir na, pačiam Putinui tai buvo pakankamai, vadinkim, taip netikėta, jeigu mes darom tokią prielaidą, o fokusas buvo nukreiptas ne į tuos, kur reikia. Aišku, jie dabar truputėlį gali... perstruktūruot, ar ne, būtų logiška labai. Tai čia irgi šiek tiek amortizuos, ką ir Edmundas gal sako, kad čia tų norinčių gali atsirasti vis daugiau, kokiai daliai jų pavyks, čia yra kitas klausimas, bet man atrodo šito labai gerai, vat, man šitos istorijos atsakau, yra tai, kad jie tiesiog, kai tu matai priešus, vat, tau teroristas, sakau, yra Akuninas, o ne tas, kuris su automatu stovi ir tavo žmonės šaudo. Tai va tada, nu, tu turi tokį rezultatą. Ir aš pridėčiau prie Rimos, kad čia Andrius užsiminė apie Navalno laidotuvės ir tai, kad ten tie baltieji Maskvos rusai, taip sakant, nesukyla ir jie yra banda padaryta, bet yra mažiausiai kelio dešimtas, gal net milijonų skurstančių musulmonų, ar ne, kurie turi priežastį sukilti, kurie jaučiasi tos valstybės, taip sakant, dūchinami ir nuolat patiria diskriminaciją. Ir aš manau, kad tame slypi galimybė tiem, kurie norėtų iš išorės tapti. Taip, fair point. Gerai, dar tai labai trumpai apie kelias kovo mėnesio temas ir tada balsuosime, tikrai nebalsuosime, pasiūlysime mėnesio žmogų. Greituoju būdu, prasidėjo pirmas teismo procesas, Mindaugas Sinkevičius visiškai labai nelaimingų veidų atvyko į teismo posėdį. Ir kas buvo įdomu, kad ir čia turbūt susijungia su dviem, su kita tema. Prokuroras paskelbė, kad yra padaryta turtinė žala, kur yra nu, jokinga, sakykim taip. Jisai iš įsibėgėjimo gražino 4000 ir nieks nesupranta, kodėl jis 4000 gražino. Nei prokuroras nesupranta. Nevaila tėvynė. Tiesiog, nu, tiesiog greitai įmetė ir viskas. Kitas momentas, kad yra padaryta neturtinė žala. Ir tai yra turbūt čia, ko gero, esminis momentas. Bet Sinkevičius sako, pažiūrėkit į apklausas. Pasitikėjimas savivaldybė išaugo. Ir čia mes perinam dar prie kitų. Savivalda, atsiprašau, jo, savivalda išaugo. Ir mes perinam prie kitos temos. Išaugo pasitikėjimas Matijošaičių. 19%, reiškia, vis laimingesnių žmonių Kaune yra. Ką mums tai sako šitie skaičiai, šitas apklausos ir šita tokia pasirinkta gynyba? Rima, kaip tu galvoji? Nu,
pirmas dalykas, tai sako, kad tavo žodžiai apie tai, kad neturi prezidentas susidėti prie Visvaldo, niekam nėra įdomus. Aš, aišku, šiek tiek šaržuoju. Aš taip galvoju, kas yra, iš tikrųjų, šiaip paradoksalu, ne, mes kalbam tiek apie Visvaldo Matijošaičius ryšius su Rusija, niekaip neišvedamus verslus, va čia kalbam apie tai, kad, na, ir nuolat mums žada, kad jau išvesiu, galų galia kalbam apie tam tikrus metodus, kuriais apskritai valdoma savivaldybė. Ir aš irgi keliu tą klausimą, kodėl, nes mes matom tik tai statistiką, ar ne, kiek pritarė, kiek nepritarė. Atsakymas būtent, kodėl mes tyrimų šiaip jau neturime padarytų su pačiais. Kokybinių tyrimų. Taip, su kauniečiais, vat būtent. Viduje. Taip, tai yra, kodėl jie arba pritarė. Jie yra, tiesiog jie yra neskelbiami. Ir ką aš manau, kad kas čia yra? Savivalda yra labai stipriai depolitizuota. Ir patys savivaldybių žmonės merus vertina ne kaip politikus, o iš tikrųjų kaip ūkvedžius pagal. Ir vertina taip, ar prie mano namų šaligatvis sutvarkytas kelias nutiestas. Ir jie net nekelia klausimo, kokiu būdu tai padaryti, ar laikantis skaidrumo reikalavimo ar ne. Nu yra, aš važiuoju ir važiuoju lygiu keliu. Stadionas stovi, ar ne? Dar kažkas ten šviestuvai yra. Ir panašu, kad tų kriterijų kažkokių moralinių, vertybinių, ne, yra asfaltiniai, nu, dabar mes kriterijai, kur pagal tai ir matuojame. Kitas dalykas, aš manau, kad daliai turbūt vis tiek imponuoja Matijošaičio, kai kada va, tos pozicijos, kaip, nu, pavyzdžiui, pasiuntimą žurnalistų ten ir panašiai. Nu va, maladės vyras. Nieko nebijo. Taip, nieko nebijo ir va čia siunčia visus taip sakant. Pastoviu žodį savo. Atsakau žodžius, ne, kaip vienas čia sakė. Tai va, aš tą matyčiau ir akivaizdu, kad aš tai matau kaip ir mūsų valstybės ir demokratijos problema, nes aš ir laiką sakau, demokratija prasideda nuo savivaldos. Ir mes čia turime tai, ką turime. Ir su tais čekiukais, beje, buvo lygiai tas pats. Ta prasme, buvo, atsiprašau, bet visiškas padėjimas visos sistemos, visų politinių partijų. Ir aš suprantu, kad ten tie skaičiai galbūt visiškai neįspūdingi, bet mes ne apie skaičius kalbam, mes apie principus kalbam. Tai va tą mes puikiai matėme. Ir taip vadinasi, mes kaip valstybė, aš manau, kad kai kurių vis dėlto procesų ne tai, kad nesuvaldome, mes tiesiog netliekame kai kurių namų turbūt darbų, nes ta žinutė apie demokratiją nenueina. Vat ir viskas. Aš tai prie Sinkevičiaus dar norėčiau keletą. Man atrodo, čia yra keletas esminių problemų. Pirma esminė problema yra tai, kad tai yra 1500 eurų. Kodėl? Mes, kaip mokesčių mokėtojai, mokėdami ten 14 milijonų, dabar nepasakysiu, per metus už 300 darbuotojų, 300 etatų specialiųjų tyrimų tarnybą, kurioje yra, turėtų būti patys kompetentingiausi Lietuvoje kadrai susiję su korupcija, turime mokėti atlyginimą kokiem nors trims agentams, kurie vestų bylą kartu su prokuroru už 1500 eurų ir tokių bylų, mano, ne tokių bylų, o tokių agentų ar darbuotojų STT, kurie būtų tiesiogiai susiję su čekučių skandalu, yra pusė visos tarnybos. Andrius Tapinas išjungė pusę specialiųjų tyrimų tarnybos. Paėmė ir išjungė pusę visos Lietuvos nacionalinės organizacijos, centrinės kovos su korupcija. Kodėl to netyrė vietinio policijos komisariato tyrėja? Aš niekaip nesuprantu. 1500 eurų ir per visas savivaldybės. Ar mes, mūsų tyrėjai, negali ištirti 1500 eurų pasisavinimo bylos, dalyvauja didžiausios pajėgos. Nu, tai, man atrodo, čia yra viena sisteminė, esminė problema. O antra, jeigu bus įrodyta neturtinė žala, man atrodo, mes galime pereiti prie visai kitos korupcinių nusikaltimų kokybės tyrimo. Jeigu mes įrodinėsime, sugebės įrodyti, kad tai yra pakertamas pasitikėjimas institucijomis. Jeigu tas Kauno administracijos direktorius, ten, kur ten jisai kažkokiam paštomate imdamas kyšius po 100 000 eurų, ne tik ėmė kyšius, bet pakirtinėjo pasitikėjimą valstybę ir tai būtų kažkaip
įvertinta baudžiamosios atsakomybės prasme, tai mes čia turime kažkokią naują pradžią. Nes tai, kas yra Kaune su Matijošaičiu, nepaisant to, kiek tenai yra dviračių takų ar stadionų ar dar kažko, tai yra pakirtinėjimas pasitikėjimo apskritai politika, kaip po veikla, kuri atsieta kažkaip tai nuo komercinių interesų, kuri yra atsieta nuo asmeninių kažkokių įtakų ir taip toliau. Tai jeigu mes šitose bylose sugebėsime, mes turiu omeny valstybė, teismai, sugebėsime tai įvertinti, gali būti, kad tai yra, aš dar negirdėjau, kad korupcijos bylose būtų įvertinta neturtinė žala, kurią aš kaip valstybės pilietis patiriu dėl to, kad turėdamas, kad mano deleguotas politikas vagia, kad ir 1500 eurų arba pasisavina 1500 eurų. Juk tai yra santykio klausimas. Koks skirtumas, kiek jisai pasisavina? Tai gal dėl to ir yra šitas momentas, dėl ko yra STT dirba ir prokurorai, o ne policijos tyrėjai. Gal. Nes, pavyzdžiui, man iš tikrųjų yra keista, kad mes taip greitai atėjom su iš visų, ką mes esam dabar išsinagrinėję ir atidavę į STT, čia yra pats smulkiausias dalykas. Ta prasme, kiti merai, matydami šitą situaciją, aš nežinau, jie turėtų gert validolį labai rimtais, nes jų čekiai yra daug, daug kartų prastesniai būkliai. Bet čia klausimas, kodėl Sinkevičiaus byla taip greitai susivaikščia? Paprastai jau, viskas aišku, ten keli dalykai, telefonas naudojamas žmonos, viskas. Ir arkliui aišku, kaip sako profesorius Landsbergis. Bet kaip karviai paaiškint. kaip karviai paaiškint. Aš jau galim dar sugrįžti prie apklausų klausimo. Man atrodo, čia yra geras pavyzdys, kaip mes savo demokratiniai valstybei, bandydami didinti tos demokratijos kiekį, bet tuo pačiu metu darydami tam tikras išlygas ir klaidas, sukūrėm paradoksaliai mažiausiai ką bendro su savivalda turinčią sistemą, kurią vadinam dabar savivalda. Ir tos apklausos tai parodo. Tai yra, mes sukūrėm tvarką ir sistemą, kuri leidžia žmogui, kuris yra pakankamai takingas tame rajone, regione, turi pakankamai lojalią grupę žmonių užimti tą poziciją. Ir vienam uždominuoti. Ir visiškai vienam užduoti. Ir būti atsakingam tik tai, jeigu iš Vilniaus atvažiuos kokie nors dėdės, bet ir tai, vargu ar jie važiuos, jeigu Tapinas ten čekiuko nebūtų ištraukęs, tai turbūt ir nebūtų to šurmulio. Tai vat, šitai yra, man atrodo, labai pavojingas precedentas ir tie pavėluoti bandymai kalbėti apie kadencijas ir panašius dalykus. Modelis jau yra parodytas. Kas protingas suprato, Širvintose suprato, Kaune suprato, Klaipėdoj pradeda suprast, ta prasme, Druskininkuose, tai čia ką seniai suprasta buvo. Ten niekada nebuvo, man atrodo. Nebuvo, kito varianto nebuvo. Tai va, šitas momentas, man atrodo, svarbus, nes mūsų savivalda paradoksaliai tampa mažiausiai valdoma valdžios forma. Ir tie žmonės iš savivaldos gali į viršų užnešti šitą mokėjimą. Labai geras kampas, savivalda yra apie įtraukimą, o ne apie uždominavimą. Ir ačiausia atsakomybė. Apie kiek įmanoma daugiau valdžios ir sprendimų priėmimą, nuleidimą prie žmonių. O dabar gaunasi, kad tie žmonės sprendimuose dalyvauja tik tai vieną kartą. Aš dėl to, merą. Aš buvau kažkada naudoju terminą, kad tai yra ne savivalda, kai tu pats save valdai, bet tai pas mus dabar yra kito valda. Patvaldys. Va tas vienas kitas valdo. Mes turim feodaliukus, šventoji Romos imperija nusprendė, kad nesuvaldys ir sako, jūs tvarkykite. Mes į feodas iškirstam valstybės. Savivaldai demokratijos iš tikrųjų yra mažiausia. Man tai dar, žinai, tik tai rezimuojant, aš vis dėlto ir ties Sinkevičium, ir ties kitais, mes čia Edmundas užsiminė šiek tiek apie tą amneziją Kauno savivaldos, tai panašu, kad čia kol kas yra akivaizdžiai veiksmingiausias įėjimas, todėl kad mes apskundėm tą nutraukti ikiteisminį tyrimą ir gavom atsakymą, čia vakar gavo atsakymą iš prokurorų, kad atmestas skundas ir argumentacija, taigi jie neatsimena, ko jūs dar norit, ta prasme, kaip mes dar galim juos jų tą atmintį sukrėsti. Nu tai va, tai prokurorai sako, neturi būdų prieš atminties praradimą kovoti
ir nėra variantų. VSD vadovas užsirašė šitą. Jis tą užsirašė ir sakė, o naudosiu. O gal jie nusirašė nuo VSD vadovo? Ne, čia pirma buvo savivalda. Savivaldas masinės amnezijos raštas. Faktai. Faktas yra unikalus dalykas. Gerai, ką mes pasiūlytume į mėnesio žmogų, kad galėtų balsuoti mūsų žiūrovai, ir tada dar bus viena tema, kurios paprašė šiek tiek į ją atsižvelgti mūsų kontribieriamėjai. Edmundai, ką tu nominuotum mėnesio žmogui? Čia mes turim, tai nebūtinai turi būti konkretų žmogus, tai gali būti organizacija, tai gali būti, nežinau, idėja, kažkoks fejerija ar panašiai. Turi kažką tai, kas? Labai daug kandidatų. Nuo premjerės, Kasčiūno. Na, Gal save, Edmundai. Už citatą? Taip. Mėnesio citatą atstato savo. Ne, patarinė. Metų turi turėti savo galvą, turi galvoti. O aš, kadangi esu paskutinis, kaip visada, tai man dažniausiai mano pasima variantus. Tai ne... Nežinau. Gal dar užleisiu. Gerai. Ta, kad suformuluočiau vieną, tai... Bet tada gali likti be to savo. Rima. Aš suprantu, kad čia tie kabo, ar ne, kaip mes visada vadinam. Žemai kabantys. Žemai kabantys vaisiai. Aš tai kažkaip, man atrodo, mes prieš laidą, ar ne, su pačiu dar vieno politiko citatą skaitėm ir juokiamės. Tai aš kažkaip... Aš vis dėl to Mazuronį. Patiko tau tą citatą. Man Mazuronis patiko. Iš še, o mes kankiname žiūrėdami tą jūsų vaikščiojimą iš vieno še į kitą še, tai aš vis dėlto dedikuoju jį šį kartą turbūt su jo citata, nes šiaip tikrai unikalus žmogus, kuris sugebėjo tiek partijų pakeisti, finale ateiti į pačią turbūt tokią geriausią partiją. Arba tą, kur galima pasakyti taip ar ne. Aš tikrai šiuo atveju gal kažkas pasakys, nesu objektyvi, bet, ta prasme, partija... Tarp jūsų ir šiaip ryšys yra toks. Jo, blogas. Bet partija su tiek bylų, tai manau, kad vis dėlto ne šiaip sau. Ir dabar va tai, kas nutiko, vėl matom. Tai, o dar Mazuronis visai neseniai sakė, aš tokį žygdarbį padariau. Aš prikalbinau Uspaskichą dalyvauti. Taip, jis labai didžiavosi šito savo žingsniu. Jisai labai didžiavosi, man atrodo, aš irgi tą citatą buvau užsidėjusi, o dabar tai dabar tiesiog jo citata taip, į žmonių kalbą, eikit jūs visi, na, ir jau tikrai žmogus yra suirzęs. Pauliu. Jo, yra daug tų žemai kabančių vaisių ir aš čia, kaip pastaruosius kartus, buvau pataikavau šiek tiek publikos numanomam balsui, bet dabar imsiu tiesiog savo, tokį, kuris turbūt niekam nešovė į galvą, bet kovo 27 dieną mirė Danielis Kahnemanas, nežinau, turbūt girdėtas žmogus. Tai yra visų pirma ekonomistas, psichologas, šiaip populiarų knygų, lietuviškai turbūt populiariausia mąstymas, greitas ir lėtas autorius, Nobelio premijos laureatas, bet mum galbūt svarbu, nes mum tai būna svarbu, kad jis ir litvakų kilmės yra žmogus ir jo tėvai yra kilę iš Lietuvos, gyveno pat išsikraustę į Prancūziją 30-metį, tai Danielis Kahnemanas su palinkėjimu paskaityti knygas jo ir pažiūrėti, nes man atrodo, kad iš dalies mes esam ir veikiami ir kartais aptarinėjom procesus, kuriuos jis yra prašęs. Okay. Gerai, mano variantas toksai bus pusiau kabantis obolys, nes apie tai mes jau kalbėjom, bet aš priimsiu šiek tiek plačiau. Tai yra Lietuvos jėgos struktūrų vadovai. Per šitą mėnesį manau, kad mes pamatėme gan ryškų tokį paveikslą ir neišskiriant vieno kažkurio konkretaus. Silavykai, taip, Lietuvos silavykai. Edmundai. Skamba labai blogai. Atimėm ką nors? Ne, turbūt neatimėm nieko. Ne, tai aš iš tų, ką paminėjau, aš renkuosi tada Lauryną Kasčiūną, kuris ir su palinkėjimu jam greičiau baigti tą tranziciją, kurioje jis iš šitą kraštutinės dešinės į kažkokią daugmaž labiau sveikų protų suvokiamą ir dabartinį laikmetį atitinkančią dešinę. Tai okay. To palinkėčiau. Taip, tai turim keturis kandidatus, galite balsuoti, kaip visada, mūsų apklausose. Tiek šioje vyriausioje Lietuvos komisijoje mes baigiam viešą versiją, o taip pat toliau tęsime jau temą, kuri skirta mūsų kontribi rėmėjams, ir ji yra labai aktualia tema. Taigi, kaip vertina vyriausioje Lietuvos komisija iniciatyvą 4%, tai yra viešo iniciatyva, kuri skirta paskatinti skirti 4% nuo BVP šalies gynybai. Apie tai kalbėsime būtent kontribi rėmėjams skirtoje versijoje. Jeigu norite išgirsti, remkite Laisvės TV kontribi.